Nešalta. Gerai, tegul aš. Galėsim tą rankutę ir paslėpti, gerai? Gerai, dabar ramiai padėk mokyti. Būt daryti. Visus pas. Nu, tokio patesti tam pas. Viskas yra įpažiūrėti. Nu, va, ačiū Jums už dėmesį. Visa gera. Kas gal čia tos kaimynės? Čia dar šiai reikėjo? Да, да, Galite
kiek įmanoma būtų gerai, kad aš dirbu daugiau piliečių. Aš visada išėjau. Ir šitą galvą galite pasukti, kad nebūtų piliečių gerai. Tai vienai kitą pusę visada. Ir žiūrėkit, ir kad mes valgyti, tai tenkite čia viskas valgyti gerai. Aš labai stengiuosi, žinot, bet kada jis labai tirtas. Suosime mes dar tokio specialaus kosmonautų maisto pagerti gerai, tai išvieną.